Sveiki, atvykę į top 3 būdai, kaip gauti pinigų mrtislaim.lt serverį. Ir pirmas būdas yra pirktis iš paslaugų. Nu, ten, aišku, reikia tikrus pinigus sumokėti, bet vis tiek pinigus gausite. Ir antras būdas tai yra tiesiog, kaip čia pasakius, tiesiog nustatyti fermas, nusakiau visuose šituose videose. Ir tai trečias būdas, oi, ką aš čia padariau, kaip šitą išjungti, oi, kamera netyčia įsijungi. Камера ищут. Ir trečias būdas yra tiesiog apkeisti sweet coins į tiesiog šitos kaip įsilimus. Įsilima tai jeigu ką yra slaimo valiuta. Tai nežinau, gali tokį būtą pabandyti. Gal suveiks. O čia buvo top 3 būdai, kaip gauti pinigų mrtislaim.lt. Tai kągi, visiems te.